Į autobus ryšvas į Skaudą. Arba į Rygą, į kaliošų fabriką. Leiskite jums pristatyti madingus, žavingus, išraiškis. O jaunoji kaip ir turi būti didelė ir didinga. Žiūrėkit, jį dar ir su vaiku, dabar tokia mada. Nu ir gervė irgi mūsų ir išminties, ir visokį vaistingumą, didelis ir gražus simbolis. Į žaidėms, į toks gervių kepėms. Matyt, kad gervis kaukį žymė senesnė, bet ilgainio manon bemaž pakeitė gondrą kaukį. Nu, kam gondras reikalinks? Vesti mus tas geras žinot. Nes kuo neron kopūstus, to natnaš gondrą. Kas nors norit paragauti, paskui, kaip sakoma, nu, paskui žinosit, kas čia kaip kur ką. Nu, klausyk, tai dabar tada turi pagauti, paragauti. Ir apsispręs, ar visą paketą imsi, ar ne visą. Čia, žinokit, yra kiaulis. A, čia geras dalykas. Nu, gerai. Nu, gaudim. Opa. Va. Gerai, tai dabar ten yra adresas, telefonas ir galėsit paskambinti. Tai, vienu žodžiu, kas norėsit mano planą įsigyti, tai kreipkitės pas mane ir aš turiu pritaikysiu jums su nuolaidom visą paketą. Kas čia yra? Dabar palaukite, kas čia dabar su kuo kariaujam? Kokia diplomatija? Gerai? Gerai. Eteris mano dabar, tai? Skaičiuojam. Trys. Važiuojam. Nu, ir pasiruošęs, skaičiuojam nuo 3 iki 1. 3, 2, 1. Ir paskutinis ratas turėjo būti, bet jau. Thank you.
pasiavai kaime, geriau obuolius aptumėm, geriau vaisius. Įgyvuojam savo autų, į kolos vardą, kad nesusidarytų.